Aš manyčiau, kad kiekvienas specialistas privalo baigti Lietuvos sporto universitetą ir įgauti tam tikrus pagrindus. Tai yra kaip pamatai namo, tai yra Lietuvos sporto universiteto suteikiamos žinios. Mano manimu, o vėliau jau yra tobulėjimas pagal skiltį, kurią tu pasirinksi, pagal sporto šakos specifiką ir panašiai. Bet Lietuvos sporto universitetas tikrai davė pagrindus man, kad aš galėčiau suprasti tolimesnį informaciją. Manyčiau, didžioji dalis, kas liečia ypač fizinio rengimo trenerius, kas dirba LKL, tai yra aukščiausia Lietuvos lyga, kas dirba užsienyje, tikrai visi, mano žinomi, yra baigę Lietuvos sporto universitetą. Nuolatinis tobulėjimas, tai yra tas dalykas, kad tavo informacija nepasentų. O ką tu sužinai, tai vis tiek tai yra, kaip ir sakiau, pagrindai, kurie yra nekintantis. Yra moksliniai straipsniai ir mokslinė literatūra, kuri užfiksuoja visus tos dalykus. Dinamiškėja, greitėja žaidimas. Ir jis vis dar taip ta tendencija ir vystosi, sakysim, tai turbūt daug būtų aspektų, kaip padaryti tuos žaidėjus greitesniais, pagreitinti jų sprendimų greitį, kaip sureguliuoti atsistatymą, kaip išdėlioti krūvius, kokios rekomendacijos, kokios naujovės yra, kaip protingai ir optimaliai išdėlioti tuos visus krūvius, kaip treniruotės, kiek kartų treniruotės ir taip toliau. Čia yra labai plati tema ir daug ką galima nuveikti.